Šiandien tapote vienu iš restoranų gavusių Michelin žvaigždę. Gabaliukas mažiukas, padaže, viskas, 40 eurų. Svečias visą laiką turi šypsot. Restorano pareiga yra pamaitinti svečius. O dėl ko tie tarnautojai vyko? Mano tėvas yra išmokęs. Lengvas kelias, ne mūsų kelias. Mano rekordas yra 27 dienos non-stop. Wow. 27 dieną mane pradėjo mėtyti lipant laiptais žemyn. Vaikai ir mano žmona yra sumokėję aukščiausią kainą už tai, ką aš turiu. Tėveli, tu mūsų nemyli? Kodėl tu tiek daug laiko praleidi darbe? Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Labas, Andriu. Labas, Artūrai. Reiktų visiems pasakyti, turbūt, kas nėra, žinai, susipažinę su situacija, kad mes tam esame buvę klasiokai. Taip. Bet mūsų keliai išsiskyrė 8 klasėje. Nu, berot, jo, aš irgi taip kažkaip pamenu, kad tada išsiskyrė. Ir aš iš tiesų buvau nustebintas paskutinių visų įvykių, nes, nu, net ir toks viduj buvo pasididžiavimas, žinai, tipo, o, aš su jo mokiausi. Šaunuolis, sveikinu. Dėkui. Sveikinu, ačiū, ačiū. Gavus Michelin žvaigždę. Iš tikrųjų, žinai, lietuviai neturėjom šito, tik tai visą laiką žvalgėmės kažkur kitur, važiuodom į užsienį. Taip, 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 kažkodėl mes tokie pamiršti. Ir štai čia pirmą kartą ir tu esi tas, kuris vienas iš 4 gavai Michelin žvaigždę. Jėga, sveikinu dar kartą. Ačiū. Tai jeigu ir šiandien mūsų kalba suksis link to, vis tiek aš norėčiau, aišku, pradėti nuo karjeros pradžios. Mhm. Ir mano klausimai visada yra konkretūs, tai aš ir labai visą laiką noriu tų konkrečių atsakymų. Okay. Tai aš tiesiog norėčiau sužinoti, kas tave įkvėpė gyvenime tapti šefu. Būtent pasirinkti tokį kelią. Situacija? Gyvenimo situacija. Jo, gyvenimo situacija. Aš labai konkrečiai turiu tas datas ir laiką, kada tai įvyko. Tai, nu, aš gaminau ten vaikystėje ir paauglystėje visokios skautų stovyklose, man patikdavo gaminti, bet tai buvo 2008 metų finansų krizė. Bet tai palauk, tu, žinai, aš irgi gaminau. Bet, nu, jo, jo, bet kai krizė įvyko, aš nenusprendžiu eiti, ai, nu, aš matai, ten... Tai čia reikia, nu, čia reikia atsukti biškelį laiką atgal, ne, ir suprasti tokį dalyką, kad 2008 metais mano tėvas yra ministras pirmininkas valstybėje, aš tuo metu dirbu reklamos agentūroje, ir visi biudžetuose savo, kai pradeda karpyti, nes bando išgyventi, kerpa ką, mokymus ir reklamą. Mhm. Ir buvau vienas iš pirmųjų, kai, nu, įmonė, mūsų agentūra susidūrė su sunkumais, kur man pasakė ačiū labai, žinai, nu, bet mes nebegalim tavęs laikyti. Ir sakau, nu, okei, tai ir mano žmona laukėsi mūsų pirmagimės, nu, ir kažką tu su tuo turi daryti gyvenime, žinai, visi savo sivekus siunti, kur nori, ir eini į pokalbis, ir visi tavęs kviečiasi pasikalbėti, bet tada sako, nu, mes tiesiog norėjom pažiūrėti, kaip atrodo Kubilius. Tai, nu, okei, okay, ačiū, okay. Pažiūrėjom, bet, nu, tai reikia kažkaip, nu, žinai, žmona laukiasi, čia vaikas ateidinėja, reikia kažką daryti ir kažkas mūsų klasiokas Darius, sako, gal tu tiesiog varyk į virtuvę. Nu, ir žinai, ir čia buvo tas laikas, kai prasidėjo Oliverio epopėja visoje Europoje ir Lietuvoje tuo metu pradėjo jį rodyti. Ir... Per TV6 ten pastovė įrodė. Nu, ir čia toks prasidėjo, kur, tipo, iš to tokio visiškai meh profesijos, kur taip, nu, visiškai atrodo labai neprestižinė ir nieko, tu pradėjai matyti, kad o, nu, tai čia galima tą daryti. Ir aš nuėjau ją. Leisiu Jums pagalvoti kelias akimirkas. Kas gali būti traškus, skanus, baltyminis, užkandis prie alaus, kolos žiūrint filmą, gamtoje ar tiesiog čilinant namie. Žinau, kad pirmiausia lenda į galvą visokie traškučiai ir panašūs užkandukai. Bet pristatau Jums visišką naujieną. Džiugo traškų sūrio kamoliukai. Jie ne tik skanus, bet ir su charakteriu. Skirtingi skoniai kiekvieno vartotojo pasirinkimui. Karamelizuotų svagūnų, grietinėlės ir svagūnų, pomidorų, originalaus sūrio skonius. Jie pagaminti iš tikro sūrio, tinka vegetariams, turi labai daug baltymų, kalcio ir fosforo. Atvirai pasakysiu,
seniai laukiau tokio užkandžio, kuris būtų realiai be kalties jausmo. Pakelyje yra tik 280 kalorijų. Nereikia jo laikyti šaldytuve, galite dėti į salotas, sriubas. Jie yra džiovinti vakuume, kas leidžia saugoti visas maistinės vertes ir sūris tampa ypatingai traškus. Bičiuliai, tikrai laikas paragauti. Kokia ta buvo pati pradžia? Ar prisimeni savo patį pirmą darbą, kurį įsidarbinai? Visiškai dar, žalias atėjai. Čia galim dar, aš jau prieš tai bandžiau ir ten siuntinėjau į visokios kavinės, kad nu, tipo, gal galiu ateiti pas jūs ten išmokti. Praktikos įgauti bent jau kažkokį. Bet kažkaip niekas tuo metu nepriminėjo taip, nebuvo populiaru. Tai aš nuvariau į darbo biržą. O, prašau. Aš nuvariau į darbo biržą ir sakau, labą dieną. Jis sako, labą dieną. Sakau, aš norėčiau eit mokytis. Ir aš atsimenu tos moters veidą. Jis žiūri, supranti, į mane, į mano pasą ir į kompą. Ir manau, kad jai ten, nu, viskas nebegerai, jai nebesusiveda galai. Nes, nu, žinai, Andrius Kubilius, nesupranta. Ir aš taip įsiprašiau į virėjų kursus. O, ja, aš nuvariau į tos vyrėjų kursus, yra toks Žirmūnų darbo rengimo centras. Taip, ant kampo tenai, kur... Ne, toliau, biškį, Jeruzalėje jau. Ai, čia jau Jeruzalėje? Jo, jo, okay. Čia jau šalia visai Santariškių. Ir aš nuvariau ten, ir praėjau mokymus, ir tada nuvariau atlikinėti praktikos. O kiek truko mokymai? Mokymai truko 3 mėnesius, ir po to praktika dar truko dar pusmetį. O kaip jautiesi, kad tie mokymai daug davė? Išmokai to, ko nežinojai, kažkokių tai ten dalykų? Aš gal, aš kitaip pasakysiu, tu kai mokaisi, jeigu tu labai nori, tada tu tiesiog ieškai pats labai daug informacijos. Mhm. Ir tu, nu, tiek, kiek tau duoda ten, tu gauni bazinės žinias, bet tokias pagrindus taisyklių. Kad nesudegint kiaušinio. Kad nesudegint kiaušinio, kada apversti ir kad nenusipjautum rankų. Mhm. O tai palauk, per tos 3 mėnesius išmoksti pjaustyti peiliu taip greitai, kaip rodo filmuose? Tai, žiūrėk, pirmą dieną, pirmas 4 valandas, rodė VHS'ą su Julia Child, kaip pjaustyti morkas. Aš galvojau, biški boring. Nu, bet okei, okay, nu, pasirinkom, reikia kentėti. Mane tėvas yra išmokęs. Lengvas kelias, ne mūsų kelias. Tai važiuojam. Mhm. Kiek pačiam užtruko išmokti? Aš manau, kad aš vis dar mokausi. Dar vis mokaisi? Aš okay. Vis dar mokausi. Man buvo ir įdomu, žinai, tėva 3 mėnesiai mokslų. Tu šiuo metu Michelin žvaigždės pelnytojas. Ir ką tu prisimeni, va, tai, kad tu tenai išmokęs, galbūt besidomintis papildomai, mm-hmm. ką iki šiol naudoji? Kokius etikos standartus atsineši iš tenai, kas yra, kaip sakant, bazė tam, kad tu šiandien dirbi? Ar per tuos metus tiesiog viskas taip apsivertė ir... Aš žinau, manau, kad apsivertė. Ta prasme, man ta mokykla ir tie mokymai buvo tiesiog, kad rasti duris, kaip įeiti į sritį. Gauti tą praktiką ir... Jo, nu, ta prasme, kad tu pagaliau kažkaip įsilietum, nes, nu, žinai, tu bandai įeiti tiesiog prie durų prie jas pasibelst ir tu sako, nu, sorry, nu, nėra kaip, neįleisim. Tai ir tada eini prie kitų ir vėl bandai belstis ir sako, kad, nu, ne. Tai tada randi va tą vieną būdą, kaip praverti duris ir tada, žinai, kai praveri duris, jos gali trukti alt atgal, kad uždarytų, bet tu gali įkišti koją, kad nespėtų užverti visiškai. Tai, nu, man ta mokykla buvo va, tas, žinai, kojos įkišimas, kad neužverti, o po to jau buvo taip, kaip jau aš pats norėjau, kad gautus. O kur tu praktiką atlikai, prisimeni tą darbą? Aš atsimenu, savo? jo, tai mano karjera šiaip, žinai, mes, aš visą laiką jokėsime šeimoje, esam konservatyvus, tai mes daug nekeičiam vietų. Tai aš praktiką atlikau Radisone, Astorijos, ir ten susipažinau su Egidijum Lapinsku šefu. Ir po to mes su juo kurį laiką keliavom kartu. Nu, aš keliavau paskui jį. Iš principo, jis eidavo į kitą vietą, aš eidavau paskui jį. Jis įkūrė savo restoraną, aš atėjau dirbti jam. Mhm. Tai jis kaip mentorius tavo gaunasi? Jis yra toks mano, jo, jis mano pirmas mentorius ir po to mes pradirbom tikriausiai kartu tokius 7 metus. Ir suma sumarum. O kai tu atėjai dirbti į praktiką, kur tave pastatė, ką tu iš karto... Ja, tai čia šitas... Ateini tipo ir, nu tai ką tu, nesvarbu, ką moki, žodžiu, plauk grindis. Panašiai, aš pamenu, tiesą pasakius, aš pamenu tą dieną, nes čia yra, nu kiek jau, 16 metų praėjo.
Žinai, tai man buvo pirmas įspūdis, kad aš įėjau į virtuvę, pagaliau mane įleido. Ir tu ateini į virtuvę, kur sveikinės labinės su žmonėm. Ir tu žmonės sako, aš čia dirbu 17 metų, aš dirbu 19, 15. Ir tu supranti, okay, nu čia žinai, čia toks kaip galera laive, ne, kur jau pasodino ir varai. Ir nu, tipo, tai prisižiūrėjęs Oliverio, aš galvojau, kad nu, tai duosim čia biškį steikų pakepti, dar kažką čia padažiuko pašlakstysim. Morkų, bulvių ir svogų nulupti. Ai, okay. Okay. Nu tai va, tai mano pirma diena buvo apie tai. O kiek laiko tavęs neprileido prie tų tavo norimų darbų? Ar tai vyko greitai? Nu, aš kurį laiką, žinok, ten pavaliu aš tas morkas. Paplušai, ne, prie valymo. Na ir po to ten nėra, nu, žinai, virtuvė nėra pats švariausias ir įdomiausias darbas gyvenime tikriausiai. Bet tu, kuomet vat atėjai, tas šiaip įdomu psichologiškai, žinai, nusipeši savo tavo vaizdą, kad dabar čia steikus vartysi, čia padažiukus darysi ir tau vat morkas skūsti. Labai greitai nužemina, ta prasme, tave labai greitai žemina. Nebuvo tokio vidinio nusivylimo, kad ką, gal aš ne tą pasirinkau? Buvo. Ir ne vieną kartą buvo. Ir kaip su tuo kovojai? Nes, nu čia, žinai, vieni, pavyzdžiui, ir būna ir meta, ir ieško savęs tada kitur, o tu vat kantriai dirbai ties to ir žiūrėk, kur ką pasiekiai. Ir 16 metų jau. Kokia savybė, galvoja, tave išlaikė toj vietoj? Kas tave vežė? Man labai patinka stabilumas. Aš mėgstu inovacijas, bet ne, aš nemėgstu naujovių tokių didelių. Man, žinai, persiversti ir kurti viską nuo nulio vėl iš naujo ir žiūrėti, ką dabar dar moki. Nu, žinai, ta investicija didelė. Tas laiko kiekis, kiek tu investavai jau į tai, kad pasiektum, yra didžiulis. Ir tada tu nu, tiesiog kantriai sėdi, žiūri, galvoji, ką čia dabar toliau daryti su tuo ir kaip čia gyventi. Tada ieškai išeičių. Tai vat, iš kur tu tos stiprybės, tu išeičių ieškoti, nemesti to visko ir ieškoti savęs kažkur kitur. Tas tiesiog tavo įprotis, kad stabilumas ir tas ir tave laikia. Toliau, ai, nu gerai, lūkesčiai nepatenkinti, skusiu, aš toliau bulvės, žiūrėsim, kas bus. Blemo, geras tavo klausimas. Nu, man atrodo, kad, žinai, vienas labai geras dalykas gyvenime yra šeima, kurią tu turi ir tu turi suprasti, kad, nu, tau reikia jam pasirūpinti. Ir jeigu tu pasirinksi, kad čia dabar viską vat, deginam, greunam tiltus, tai bus labai sudėtinga tą daryti. Nu, nebelieka stabilumo kažkokio. Nebelieka stabilumo, tai tu gali nu, tokiam, žinai, driftinti vidurį vandenyno ir galvot, į kurią pusę tave nuneš. Arba gali pasižiūrėti ir suprasti, kad nu, gal čia nėra labai baisiai dar. Nu, ar čia tikrai yra jau, vat, nu, jau čia va, viskas. Tai yra tų momentų, yra, aš savo karjeroje virtuvėje esu suskaičiavęs tokius tris gerus burnoutus, kur galvojau, kad, nu, tipo, done. O dėl ko te burnoutai vyko, perdygimas tas visas? Bet, na, tau reikia įsivaizduoti, kad virtuvė yra nuo tokių 4 iki kokių 7 dienų per savaitę ir nuo 12 iki kokių 14-15 valandų per dieną. Okay, taip, netgi jeigu 7 dienos per savaitę, tai jau kitą savaitę vėl prasideda. Tai būna, reiškia... mano rekordas yra 27 dienos in the row. Non-stop. Wow. 27 dieną mane pradėjo mėtyti lipant laiptai žemyn. Tiesiog, nu, žinai, pradedi eiti šonis. Aš įsivaizduoju. Tai ir, žinai, ir šita profesija iš principo ir industrija, jinai yra sekinanti. Jis yra ta, kuri reikalauja daug labai mentalinių pastangų ir fizinių. Tai aš savo fizinės kaupiu čia, man labai sėkmingai to sekasi daryti. Aš jas gerai sukaupiu savo pilve ir tada, žinai, naudoju kaip energijos šaltinį. Bet tu dabar gerai. Tu tau savo fizinės tas jėgas kaupėjai per ilgą laiką ir būtent virtuviai tai atsitiko ir dėl ko? Aš įsivaizduoju dėl tų ragavimo, ne, visų? Ne, žinok, tai yra dėl to, kad tu, nu bent jau mano organizmas veikia taip, kad tai reikalauja daug energijos.
Tai tada tu žinai, nu, kur yra greita energija, tai yra cukruje. Mhm. Ir tada tu užvarai cukraus, tu gauni energijos. Tada, žinai, tavo KMI didėja, tada tavo poreikis energijai dar labiau didėja. Nu ir čia toks, tokiam tu užburtam rate. O atrodo, tu, Andriau, blamba, taigi tu turi visas galimybes valgyti ekskluzyv maistą, kur viskas yra super duper kokybiška, gera, sveika ir cukrus. Čia, nu man, žinai, man žmonės virtuviai atrodo, kad jie yra biškelis adomazochistai. Mums patinka, kai mums skauda ir mes tą, nu, mes pripažįstam. Ta prasme, kartais nepripažįstam ir kol nepripažįstam, tol yra labai sunku. Mm. Mums patinka biškelį kentėti ir šiek tiek būti aukomis. Nu, oi vargšai, tai žinai, nu, mes valgom tam, kad tu pasiruoštum vakarienį, tarkim, pas mūsų restorane vakarienė prasideda 6 valandą. Mes renkamės 10 ryte ir pradedam gaminti viską. Ir tu kiekvieną dieną tą kartoji nuo nulio ir tada yra labai įdomus laikas nuo 6 iki 9:30. Aš jį vadinu teleportaciją, nes tu nesupranti, kur jis dingsta. Tada, kai ateina svečiai į restoraną, tu tiesiog bėgi. Visame tame mūsų pavalgymas yra vienas, nu, jeigu labai gerai pasiseka, tai du. Nuo 10 iki 10. Jo. Ir tada tu pavalgai, nu, tokią 2 valandą dienos turim pietus, bet jau trunka, nu, 15 minučių. Nes tu žinai, kad tave vejasi dar krūva darbų. O kaip skiriasi, pavyzdžiui, maistas nuo to, ką jūs duodat savo klientam ir tai, ką jūs pietaujat? Ar jūs, tipo, žinai, vieną puodą išsiverdat ko nors ir pavalgot, ar jūs irgi savo ten ypatingus kažkokius patiekalus gaminat? Labai įvairiai, bet yra tokių kartais dienų, kai aš gaminu. Ir aš tada stengiuosi gaminti, kai gaminu komandai, man tai yra vienas svarbiausių tikriausiai dalykų, kuriuos aš darau virtuvėje. Pagaminti komandai maistą. Ir aš būna, kad gaminu savo mažai komandai, kur yra 11 žmonių, bet būna, kad gaminu visam pasažui. Pasažiai yra apie 60 žmonių. Wow. Tai man tai yra, nu, žiauriai svarbus momentas iš principo visame vat, darbe. Pamaitinti savo stafą yra... O kodėl tai tau svarbu? Ir man yra privilegija. Man tai yra privilegija maitinti žmonės, kurie dirba kartu su manim. Mm. Aš jaučiu tame didelę energiją, nes tu tada per maistą suteiki, žinai, nu, vat, emociją žmonėms. Ir jeigu tu gamini tep-lep, tai jie tada tep-lep ir gamina kitiem. A, tai tu nori savo pavyzdžiui įkvėpti juos. Jo, man atrodo, kad čia yra svarbus momentas, kad nu, tu gali parodyti tam kiekvienam žmogui, kuris dirba su tavimi ir tai yra svetingumas. Elementarus svetingumas, kuriame tu dirbi, tai, žinai, pagaminti taip, kad jie mėgautųsi tuo maistu. Ir tada, kai tu jiems pagamini, kad jie gali mėgautis, tai jie gamins lygiai taip pat tavo svečiams. Kaip faina, kad tu rūpinė savo komandą, jėga. Smagu girdėti. Aš beje skaičiau, kuomet ruošiausi laidai, jog tu kažkaip tai niekada ir nesvarstėti daryti savo restorano, kas iš tikrųjų atrodytų 16 metų šitoj veikloj. Sėkmingai toj veikloj esi. Jau ir Michelin žvaigždė, bet apie savo restoraną nesvarstai, o gal jau pradedi svarstyti? Kad ir šitas nepriklauso man, bet aš jį vis tiek valdau taip, lyg jis būtų mano. Ta prasme, čia tik požiūrio klausimas. Nu, žinai, mano karjeroje sėkmė yra ta, kad aš tinkamu laiku sutinku tinkamus žmonės. Ir labai dažnai, kai aš jeigu pažiūriu šiek tiek atgal, aš suprantu, kad aš būtent to ir norėjau. Žinai, nu, tu susikuri norą ir tada tu iki jo ateini. Pasąmoningai, bet tu ateini iki jo. Tai, pavyzdžiui, dabartinį 1918, aš jame esu 3 metai ir nuo pirmos dienos jis yra, aš niekad negalvau, kad jis nėra mano. Mhm. Ta prasme, aš jame darau viską nuo A iki Z, ką reikia padaryti tam, kad jis būtų sėkmingas. Bet žinai, yra skirtumas, kai tu darai kažkam kitam, nu tu kaip ir sau darai, bet savininkas yra kitas žmogus.
tai nėra tavo verslas. Ar nebijai, kad tiesiog nu, vat vieną dieną kažkoks gali bifas būti tarp tavęs ir savininko ir teks išeiti? O kai tavo būtų restoranas, nu kaip Ramzis ten savo restoranų tinklą turi, Oliveris tas pats savo restoranų tinklą, Bajetas, žinai, steikų, jie savo tinklus turi savo restoranus. Ar tu link to brandiniesi, yra tokių galbūt, minčių? Galbūt vieną dieną taip atsitiks. Aš nežinau, man... Nevizualizuoju to aš dar. Aš to dar nevizualizuoju, aš turiu idėją, kad aš svečiams sakau, kad kai man jau nusibos šitame restorane, tai mano sekantis bus kioskas. Aš labai norėčiau, street foodas, ane? Aš labai norėčiau kiosko, prie kurios stovėtų eilė. Toks New York style. Toks New York, toks Berlin style ir tokio visiškai porno food. Nu, tokio, kur, nu, tokio nesąmonių. Ir mes turim keletą patiekalų pas savo meniu tokių įsidėję, kurie, nu, taip, nu, nesąmonė, kur tu... Beje, ką ir norėjau paklausti tavęs, kaip gimsta patiekalai? Ar tu galėtum papasakoti procesą nuo pat idėjos, netgi kaip ta idėja gimsta, iki to patiekalo, kurį tu patieki jau klientui? Koks tas procesas? O jis labai įvairus. Jis neturi kažkokio tai apibūdinimo labai tikslaus. Ir kur būna, sukurkite meniu, hell no. Tarpsime, nu, nes tai... Negali taip, ne, atsisėsti, aš negaliu dabar taip. Kursiu meniu. Aš galiu atsisėsti, bet tai greičiausiai taip nesuveikia. Mm-hmm. Tam turi būti aplinkybių ir visokių dalykų aplinkui. Ten baigtis kažkas, sezone nebūti produktų, pasibaigė sezonas, reikia sugalvoti. Reikia pakeisti, nes nusibodo. Nu gerai, tai tarkim, vieno kokio nors tau mėgstamiausio patiekalo gimimo istorija. Tai mes vieną, aš turiu istoriją, kurią mes pasakojom svečiams, jis yra apie atsarginę Lietuvą. Na, žinai atsarginės Lietuvos istoriją? Yra tokie 38 ar aplinkui metai ir vienoje pusėje rusai, kitoje pusėje vokiečiai užsienų. Ir tada profesorius Kazimieras Pakštas ateina ir sako, mums reikia atsarginės Lietuvos. Reikia sėsti lėktuvus ir skristi visiems arba į Madagaskarą, arba į Argentiną. Nusileidžiam ten, išsiperkam žemės, įkuriam naują valstybę, pavadinam Dausuva ir išsaugom kalbą ir kultūrą. Ir mes vieną dieną kažkaip galvojam apie... Aš gaminau, žinai ką gaminau, gaminau karką. Gaminom karką ir nuimėm odas, tik tai mėsą panaudojom, o tas odas paimėm, suslėgėm, ir palikom. Ir vienas svečias kažkada vakare sako, aš dar nepavalgiau. Pavalgęs visą mūsų meniu, jis sako, aš dar esu alkanas. Man šitas dalykas, kad svečias sako, aš dar vis esu alkanas, yra, nu, toks, aš blogai atlikau savo darbą. O, šitas kampas įdomus, aš būtinai šitą dar norėsiu. Jo, tai žinai, tai tada aš kažką atsidarau šaldytuvą, žiūriu, aš kas čia tam šaldytuvė dar, nes, nu, reikia pamaitinti svečią. Ir žiūriu, guli tos susliektos kiaulės odos. Aš pasiemu jas, atsipjaunu, uždedu ant keptuvės, iškepam, uždedam visokių raugintų ir marinuotų gėrybių, nes riebu ir aukštų labai gerai dera, vienas kitas supildo. Ir nunešu svečiui. Nu ir čerką dar padodam. Nu, nes kiaulė. Ir jisai sėdi ir sako, čia geriausia, kas buvo šį vakarą. Nu, okei. Tada mes pradėjome kažką galvot. Galiausiai tai išsivysto į tai, kad mes padarome tą karką, mes ją pavadinome riebalatoriją, dedame ant tako, dedam majonezų, dedam visokių marinuotų gėrybių ir tada visą šitą mes sujungiam atgal su Kazimiero Pakšto atsarginės Lietuvos idėja. Nu, tai žinai, nu, čia toks... Nu, bet tiesiog va, nutinka. Pats klientas įkvėpė tam, kad grįžti į virtuvę. Aš tai vadinu atsitiktinumais. Tai tiesiog, fainai. Žinai, yra atsitiktinumas toks. Yra momentas, kai tu matai, kad komandai nebeįdomu daryti. Nu, jie tiesiog per gerai išmoksta daryti visą meniu ir jis jau pradeda ieškoti tada, kur kirst kampus. Mhm. Jeigu matai, kad komanda kirtinėja kampus, viskas. Reikia perdarinėti meniu, nes nu, turi būti taip. Kokybės standartas ir išlaikyti keliai visi, kuriuos tu turi daryti.
O koks tavo yra pats, sakyčiau, toks patiekalas, pasididžiavimas, kurį tu netikėtai atradai ir supratai, kad jį būtinai reikia įtraukti ir jisai ir tapo vienu mėgstamiausių žmonių užsakomų patiekalų. Nu, bet taip, pas mus neužsakinėjo patiekalų. Ir atinėjo. Visą laiką tai buvo tavo karjeroj? Ne, buvo įvairiai. Bet aš kalbėčiau apie visą tavo karjerą, okay, žinai. Tai man labai sunku kalbėti apie patiekalus kaip apie mėgstamus, nemėgstamus. Aš čia lygiai taip pat, kai manęs klausia, žinai, kuris vaikas. Nu, aš tris turiu. Žodžiu, tau visi patiekalai. Man ne patiekalai. Man, aš gal visai neseniai supratau, bet man procesas. Mhm. Man procesas ir mintis, kurie ateina už proceso ir tai, ką aš galiu su tais patiekalais padaryti žmonėm. Man tai yra, man suteikia malonumą galimybę pamaitinti žmonės. Tiesiog, man tai yra malonu. Man patinka žinoti, ir tai glosta mano ego, kad žmonės jaučiasi gerai suvalgę maisto, kurį gaminu aš ir mano komanda. Gerai, o jeigu žmogus, tarkim, nu turbūt kaip ir kiekvienam restorane pasitaiko, yra kompleinas koks nors. Mhm. Nepasitenkinimas, sakom, nu šitas nebuvo skanus patiekalas. Kaip tu reaguoji į kritiką, kaip tu susitvarkai su tą kritiką? Vis tiek kiekvienas žmogus jautriau, nejautriau priima ją. Kaip tu reaguoji į neigiamą kritiką tavo darbo atžvilgiu, kai tu sakai, tau yra svarbu labai, kad jis pasitenkintų? Nu, aš pirmiausia tai bandau minimizuoti, kad nebūtų tos kritikos ir padaryti viską, kad, žinai, nu, kažkaip susitvarkyti ir nebūtų momentų, kuriuose gali būti ta kritika, tai čia vienas. Jeigu jis nutinka klausimas, kas tai yra per kritiką. Nes man nepatiko, nu, ok. Taigi. Skonio reikalas. Jo, čia skonio reikalas. Bet jeigu kritika yra... Ten lėkštė buvo šalta, temperatūra buvo bloga, padažas buvo išbėgęs, ten dar kažkas, nu, ir tai yra konstruktyvu. Aš į tai reaguoju labai normaliai. Kažkada svečias sėdėjo, mes restorane turim tą tokį chef table, kuris yra visiškai prie virtuvės, ir tu viską matai. Ir labai gali greit pajausti, kad svečias yra iš industrijos. Nu, tu tiesiog jau tu matai, kaip jis reaguoja, ką jis daro, ką jis stebi, ką išneka. Ir jis sėdė ir sako, nu man šitam patiekale pritrūko to, to ir to, nes tai būtų padarę taip, taip ir taip. Šalia sėdėjo kita pora svečių, kurie, nu ir žinai, to svečio eiliškumas eilė jau buvo čia, o jų dar čia. Ir kai mes priėjom prie to patiekalo kitiems svečiams, kuriuos jis kritikavo ir pasakė pastabas, mes tas pastabas iš karto įgyvendinom ir jis sėdė ir sako, ta prasme, taip va? Sakau, jo, nes tavo pastaba yra teisinga. Aš apie ją nepagalvojau, aš esu dėkingas. Mhm. Ir, kaip fainai. It makes sense, tai why not? Tu prasme, kas aš visą žinis, kad žinočiau viską, kaip reikia daryti. Tai jeigu man pasako, bet sakau, tie, kur ateina ir man nepatiko, tai mums irgi kartais svečiai nepatinka, tai ką man dabar. Nu, kaip ir tu sakei, tu dar visi dar mokaisi. Taip. O ko neatsirastų niekada tavo meniu? Yra toks koks nors visiškai tabu dalykas, kad ne. Man visi, nu, ne visi, čia gal per skambį, bet man tie gemaliniai visi reikalai, kur būna paukštai neįsirytę, yra, nu, aš jų nesuprantu. Ta prasme, insektai, kai kurie man yra ok, mes patys naudojam skrūdėlę savo meniu. Na, ten, kur pradeda sliekus ir visus kitus, nu, tipo... Dar iš Azijos to ne, ne? Ne, ačiū. Good. O kaip galvoji, yra ateity perspektyva tai, kad dėl to baltymų trūkumo, ką ir sako, kad pasaulyje mažėja baltymų, vis dėl to reikės vabzdžius naudoti kaip alternatyvą? Tai aš tai manau, kad taip. Bet dar yra ir kitų dalykų, kuriuos reikia prieš tai padaryti. Nu, iki vabzdžių, žinai, tarkim, mes dabar savo meniu naudojame pieninės karves. Tai reiškia, kad karves yra atidirbusios pirmą pieną ūkiją ir tada jie skerdžia ir jeigu atitinka mėsa kokybė, jin keliauja dar toliau. Aš girdėjęs, kad tokių karvių mėsa yra kieta labai, dėl to jų kažkaip tai privengdavo. Bet... Nu, nežinau, tai, ką mes naudojam, aš nesuvalgęs skaniu. Okei. Okay.
Man atrodo, aš bent jau savo taip savo esu vizualizavęs, kad kai jauti, tarkim, augina mėsai, tai jį augina per 2 metus. Vadinasi, jo raumo ten baisiai greitai auga ir jis ten, žinai, po to paskutinį pusę metų užvaro grūdais, kad gautų riebalų. Mhm. Karvė, kuris stovi visą gyvenimą savo vienoje vietoje, čiaumoja šieną ir ją biškį numelžia, jis tiesiog natūraliai įgauna riebališkumą. Yra, nu, tai va, nu, čia tokių. Tai žinai, tai jo, ateisim mes iki vabzdžių, bet klausimas, ką mes padarysim iki to laiko, kad biškelį susilyginti tai, ką mes vartojam dabar. Mhm. Mes vartojam, tai, nu, beprotiškais kiekiais. Daug. Beproto. Kiek maisto yra išmetama? Skaičiuojate tokį dalyką? Mes neskaičiuojam. Man atrodo, kad yra svarbu, kad tu padarytum viską, ką tu gali padaryti, kad sunaudotum maksimaliai. Nu, vat, tavo puikus pavyzdys su odelėm. Nu jo, tai su odelėm, po to, tarkim, dabar pradėjom daryti patiekalas su pomidorais. Mes spaudžiam sultis, tada tas išspaudas maišai su baltymais, darai morengus ir naudoji toliau. Nu, tai, žinai, taip mes išmetam, faktas, kad išmetam, ką galim, to neišmetam, yra toks restoranas, man atrodo, jis vadinasi Silo, jie iš viso nieko neišmeta. Yra geras. Zero waste. Bet tada tu pradedi fermentacijas, tu pradedi daryti sojas, kodžius, dar visokių kitokių fermentacijos technikų taikai, kad nu, viską tu sunaudotum. Bet čia žinai, našta krenta ne tik tai jums, našta krenta ir klientams, nes taip. Jie nesuvalgo visko ir palieka lėkštėje. Tai čia irgi yra tai, kas yra išmetama. Žinai, irgi, tu jau to dalyko nepanaudosi antrą kartą. To nepanaudosi. Tokių... Nu, čia jau, čia kaip pataikai su meniu, kaip sudėlioji. O jeigu taip, žinai, neatsakyčiau, hipotetiškai pamaščius, tiek yra daug žmonių, kurie neturi ką valgyti, ne, benami ir panašiai. Kodėl mes nesujungiam to ir kažkaip tai to maisto, kuris vat, yra nepanaudojamas, nes tikrai yra, tarkime, žmonės prisiliečia prie bandelės, bet jos nevalgo, žinai, vis tiek tu jau tos bandelės nepanaudosi. Galime kažkokius krepšelius kurti, kad tiem benamiam duoti ir jie turėtų ką pavalgyti ir net tai nebūtų išmetama į konteinerį. Kodėl tokio proceso nieks neatranda, ar jisai gal net yra jau, aš tik taip jį nežinau. Jis man atrodo, kad yra, jis yra perdėm biurokratiškas, jis atima beprotiškai daug laiko ir tam, kad tu atiduotų maistą, jis negali būti ten X faktorių. Mhm. Yra prirašyta, kodėl tu, kokį maistą tu privalai atidavinėti. Tai jau geriau tai, yra, tai, kad jisai lystų pats į konteinerį, ne? Tai prasme, mes neskatinam šitos sistemos. Ir kai tu atidirbi, žinai, va, tas 14 valandų, dar peržiūrinėt, kas čia kur eina, nu, tu nebeturi jėgų. Aš įsivaizduoju. Jeigu tai būtų sudėjom, nunešėm, padėjom ir ačiū viso gero. Nu, kas logiškai skamba, kas logiškai taip turėtų būti. Taip. Jo, kur tu, nu, žinai, tu susvėri, nes iš principo, nu, tai ten galigiai, ten yra ir mokesčių lengvatos, tada prasideda, nes tu atiduodi labdarai, tai tada tu turi įvertinti, tada turi būti dokumentai, nu, toks tu... Mhm. Žinai, bet gerai, tai net ne žmonėm, gyvuliam. Tai mes, pavyzdžiui, mes savo įmoniai, kadangi turim fermą, nu, mūsų motininė įmonė turi ir ūkį, tai mes viską, kas yra kompostuojama, viską vežame į ūkį. Mm, okay. Tai, nu, toks yra biškelė. Išsaugojama taip. Jo, tai... Okay. Bet sakau, kai kur yra taisyklės tam, kad turėt taisyklės, bet jos, nu, žinai, sukurtos tam, kad jas bandytum apeiti. Na, aš ir galvoju, žinai, jeigu yra taisyklė, kad jūs turite dar kažką tai rūšiuoti daryti ir dėl to negalite atiduoti benamiam to maisto, kai tuo tarpu tie patys benamiai po to knisasi prie narvės ant konteinerių ir pačiam konteinerį lindę randa kažkokius tai likučius ir juos valgo. Lyg čia yra geriau, negu jūs tiesiog sudėtumėte tuos likučius be jokių taisyklių, žinai. Tai man atrodo, va tą dalyką pasvėrus, nu, akivaizdu, kad restoranai, tie patys McDonald's, ten 15 minučių praeina, išmeta burgerį ir tie ten konteiniai užrakinti, supranti, neleidžia net ten benamėm įlysti, kur atrodo, kas ten burgerio atsitiks po 15 minučių, žinai, imk ir valgyk. Mm.
Ta prasme, nu, tokie, tokios taisyklės ir įdomu vat, buvo sužinoti, ar tas tvarkoma, bet pasirodo, kad nelabai. Nu, nežinau, mes netėjom, gal kažką praleidę esam, gal nepamatę kažkurio vietoj, tai sunku pasakyti. Ok. Nu ką, pakalbėkime apie tavo kelią į Michelin. Nu. Aš, žinai, iš tikrųjų, taip kažkaip tai skaičiaus ir, nu, tikrai kaip ir laidos pradžioje sakiau, su tokiu pasididžiavimu, nes prieš metus jūsų restoranas pateko į top 1000 pasaulio geriausių. Kaip pagalvo, pasaulis, 8 milijardai žmonių tiek šalių, top 1000 geriausių restoranų. Šiandien tapote vienu iš restoranų gavusių Michelin žvaigždę. Koks jausmas būti vienu iš geriausių ne tik Vilniuje, ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje? Geras jausmas. Nu, geras jausmas. Ta prasme, man tai... Jau tipo išeini iš namų toksai, žinai, jau... Man tai yra, žinai, gal reikia suvokti ir mūsų specifiką darbiškeliai rinkos. Lietuva yra labai beprotiškai maža rinka. Nu, tiesiog, mūsų yra mažai, mes nesam pats patraukliausias kraštas, į kurį visi veržiasi važiuoti. Mes ne Barcelona, ne Paryžius, ne Londonas ir ne Berlynas. Ir mūsų rinka yra maža. Mūsų rinka galbūt netgi sudėjus mus kartu su Latvijais ir Estais, nes labai dažnas svečias, kuris atkeliauja iš užsienio, jis keliauja arba iš Vilniaus į Rygą ir į Taliną, arba iš Talino per Rygą į Vilnių. Tokį jau tripą pasidaro. Jo, jie visą laiką, ta prasme, 95% svečių yra, jie lanko 3 valstybės vienu metu. Tai mes esam maža rinka ir tam, kad tu toj rinkoj gebėtum būti, tau reikia, kad tave kartu, nu, kartu kas nors įvertintų. Tai man tai čia, man visi šitie vertinimai yra biznio dalis. Man jie ne apie ten jausmą, kaip gerai, kas, kaip tu jautiesi, ego ar dar kažką. Aš tai priemu visiškai kaip labai paprastą biznio modelį. Bet jeigu tu sakai, tai yra biznio modelis, ne? Biznio kaip įvertinimas. O kaip tavo požiūris į darbą pasikeitė, ar jisai visiškai nepasikeitė gavus tokius įvertinimus? Tai, žinai, nu, mūsų įvertino už tai, ką mes darėm. Bet žinai, psichologiškai, o, dabar man įvertino, tai dabar jau... Ar čia iš karto, toks, žinai, dar labiau reik pasitemti, ar klausyk, tai mes viską normaliai darom, gal ne, galim net biškiai atsipalaiduoti. Yra momentas, kur, tipo, sekančią dieną po to, kai mus įvertino, tu ateini ir mes kaip tik tą vakarą kažkaip iš seno turėjom rezervaciją 20 britų. Nu ir 20 girtų britų yra ką yra reikalų. Jo, ir tada tu galvoji, nu ir tada tavo biškiai, žinai, skaudina, kad pas tavęs svečiai tokie, bet, nu, bet tu supranti, kad tai tavo iš tikrųjų dalis. Tai toks biznis. Nu ir ką, nu ir sėdi ir dirbi. Ir tada yra gerai, kad tu turi tą žvaigždę, nes tai tau padeda, verslui. Ir jeigu mes turėdavom kokias tokias 2 savaitės į priekį, kartais 3 savaitės į priekį, aišku, planą, ką mes darysim, tai mes šiuo metu turime 2,5 mėnesio, jau beveik 3 mėnesius į priekį aiškiai, ką mes darysim. Tai, čia dėl rezervacijų? Jo, tai dėl rezervacijų ir tas mums leidžia iš karto planuotis visai kitaip savo visą veiklą. Aš dabar apie tos britus galvoju. Įsivaizduoju, kai jie rezervavo, jie ėjo tiesiog į restoraną. Taip. O kai jie atėjo į Michelin restoraną. Yes, yes. Tai jo, tai tokių yra. Ir, bet, sakau, nu man kažkaip... Aš to nesureikšminu kaip didelio laimėjimo, bet aš tai priemu kaip... kaip gerą strategiją verslui. Bet žinai, kas sureikšmino? Žmonės. Ir žmonės taip sureikšmino, kad net norėjo tau įkast. Internete sklinda komentarai, kad tau žvaigždę nupirko tėvas. O aš tėvui Europos parlamente kėdė. Taip. Kaip atsakai komentarus, kad tavas pasiekimai yra nupirkti, o ne uždirbti? Nu, kad aš nežinau, ta prasme, nu, ką, aš neatsakinėju tokius. Aš turiu viduje, mes esam pažvengę su komanda, mes turim sukūrę porą tokių gerų atsakymų, bet jie nebaisi eterių yra, nu, žinai, tai... Mūsų eterį gali. Ne, nu, tai, žinai, sakau, tai, o kas, nieks nesvarstė, kad aš tėvui nupirkau kėdę. Nu, taip, nu, kodėl ne? Nu, bet šitas šleifas tau visą laiką nuo vaikystės ėjo su tuo
su tėvo pareigom, nes nu, tavo tėvas kaip politikas tikrai žinomas ir visą laiką aukščiausiose pareigose būdavo. Tau nebuvo sunku taip vos ne šešėlį būti, žinai, po to vardu ir pavardė. Kaip tu sakai, ateini į darbo biržą, jau pasižiūri vardą pavardę, žinai. Man nebuvo sunku. Man atrodo, kad žmonės įsivaizduoja, kad mes kažkokia tai kitokia šeima, negu kad visos kitos. Aš beprotiškai didžiuojasi tuo, ką daro mano tėvas, bet aš lygiai taip pat didžiuojasi, ką daro mano mama, ką daro mano brolis, ką darė mano seneliai. Ir, žinai, aš džiaugiuosi, kad mano tėvas turi valios ir gebėjimų ir galios daryti tai, ką jis daro. Man atrodo, kad jis daro svarbius dalykus, vienaip aš darau svarbius dalykus kitaip. Tai čia, nu, mane gali kaltinti, kom nori. Mane, žinai, mūsų šeimoje šitie kaltinimai yra nuo 92 metų. Mano mama sakydavo, kad kai jinai davo iš parduotuvės su krepšiais, sakydavo, kad jin balionų yra prisidėjusi. Ir čia vaizduoja, nes atseit viską mums atvežo namo kokie nors vairuotojai. Nu, tai žmonių fantazija yra beribė. Jie gali beprotiškai daug sugalvoti. Žinai, smagu dabar, kad tavo tėvas jau ir viešai, ir šiaip gali didžiuoti savo sunum, nes tikrai tokie įspūdingi pasiekimai, tik tai 4 Lietuvoj. Taip. Tik tai 4. Aš šiek tiek pasidomėjau apie Michelin ir ten aprašyta, kad Michelin turi 5 kriterijus. Ingredientų kokybė, jeigu kažką suklysiu, pataisyk. Ingredientų kokybė, skonių harmonija, technikos meistriškumas, meniu nuoseklumas ir šefo asmenybė. Ar gali papasakot, kaip stipriai dirbai ties kiekvienu iš šių kriterijų? Ar tikslingai dirbai ties kiekvienu, žinodamas, kad artėja ta diena, kai Michelin vertins, ateis ragauti ir panašiai? Ir kitas klausimas, ir kuo tu skiriesi savo restorane, jog jūs gavot Michelin žvaigždę, buvo ir kitų, kuriuos įvertino, bet tiesiog pakabino lentelę, kad tiesiog rekomenduojamas Michelin, o jūs esat su žvaigždė. Tai nieko nedarėm. Tiesiog savo darbą. Aš gal tau, jo, mes tiesiog dirbam savo darbą, bet iki šito momento yra keletas tokių kertinių momentų karjeroje, kuriuos aš pastebiu. Vienas iš jų yra tas laikas, kai aš ir komanda atėjome į 1918. Ir ten labai yra, tai mes iš vieno įmonės restorano perėjome į kitą. Čia po COVID-o ten daug visokių perturbacijų ir mes atėjome į restoraną, kuris prieš tai turėjo kitą komandą, turėjo jau savo šefą, kuris jį įkūrė. Ir mes atėjome į restoraną su lūkesčiu iš svečių, su tam tikru įsivaizdavimu, kad restoranas bus toks, o ne kitoks, kad jame bus va tai, va ir ne kitaip. Ir mes padarėm pirmą vakarą vakarienę uždarą svečiams, bandydami atkartot, ką darė ana komanda. Ir čia yra tikriausiai mano vienas didžiausių feilų gyvenime, kokią aš esu patyręs su vakarienimis. Nes mes padarėm, nu man po šiai dienai vis dar yra biški gėda už tą vakarienę. O, netgi taip. Jo, aš tą vakarą labai norėjau, restoranas mūsų yra antram aukšte, tai aš labai norėjau, kad būtų gaisrininkų ta žarna tokia, žinai, kur tipo galėtum taip žemintis. Taip. Ir sekančią dieną mes, kai susirinkom su komanda, mes susirinkome virtuviai, visi tokie, nu, taip labai rimtai pardavę žemę. Ir taip, o ką dabar? Nes, nu, jeigu taip, tai čia, nu, ta prasme, net neverta daryti, tada skirstumės. O tai dėl to, kad prarado tą autentiškumą patys kaip asmenybės, kaip kūrėjai nu, maisto, kurį patiekėt? Nu, mes pabandėm kažką daryti, ko mes nemokėjom, nesupratom ir kažkaip, nu, labai keistai ten gavusi. Tai mes viską išsikraustėm, išmėtėm visus dalykus, perkūrėm naują meniu, padarėm jį taip, kaip jis mums atrodė geresnis. Ir šitam restorane yra atvira virtuvė. Tu matai visus svečius. Jie tave mato ir tu matai. Tai, žinai, nei ten keiktis, nei ten rėkauti, nei ten kažkaip trankytis podais, tu negali. Nu, nes tiesiog estetikos tame nėra. Ir mes darėm degustacinę vakarienę, nes prieš tai restoranas darydavo degustacijas ir mes padarėm degustaciją. Ir man pasirodė, kad vertė, kurią mes sukūrėm svečiams, yra mažesnė negu kad jie sumoka.
Ir man šitas momentas yra labai įdomus, nes aš prieš tai, vat, 12 metų virtuvėse, eit prie svečių, man atrodo, kad yra, nu, ne, aš noriu būti gale už virtuvės sienų, netrukdykit, aš kepu, verdu, ir mano darbas yra kepti ir virti. Ir šitas momentas, kur mano jausmas, kad svečiam sukuriama vertė yra per maža, versus mano jausmas, kad aš nu, nesukuriu tos vertės, ir tas jausmas, kad aš nenoriu eiti prie svečių, žinai, aš pradėjau svert, kuris yra labiau nemalonus. Mhm. Ir tas nemalonus jausmas, kad aš sukuriu per mažai vertės, buvo stipresnis už jausmą, kad man nemalonu eiti prie svečių. Ir aš pradėjau eiti prie svečių, bandydamas pasakojimais ir istorijom ir paaiškindamas patiekalus, kuriuos mes darom, nes tada nu, tiesiog svečiai lengviau priema tos patiekalus. Tai net kitoks experience'as, tu supranti, kad tu valgai ir tu jau valgai su istorija. Taip. Ir visai tai, žinai, kitaip. Tai va, tas va, nemalonumo momentas mes pado su coacheriu kažkada išsiaiškinom. Kad jis yra va, changing visiškai. Jis visiškai pakeitė vaizdą, kaip mes bendravom. Mm. Tai aš po to, tik, tu, žinai, ir jau po kurio laiko aš pradėjau žiūrėti tos stalus visus, jie apvalus ir pas mus namuose irgi yra apvalus stalas virtuviai. Ir aš tada supratau, kad je, tai čia kaip namuose. Tu turi priimti visus svečius, kad jie yra tavo draugai, nes kai pas mus ateina draugai, aš turiu tokią, kažkaip čia dabar nesinai įsivardinau, 3P taisyklę. 3P reiškia, kad kai ateina draugai, turi pamaitint, pagirdit ir palinksmint. Mhm. Tai va šitą 3P taisyklę... Gero vakaro formulę. Jo, gero vakaro formulę aš ją perteikiau į restorane. Ir viską, ką mes darom, yra skirta tam, kad mes turėtumėm va 3P. O kaip tau, kaip šefui, iš to, kuris dirbo uždaroj patalpoj virtuviai, mm-hmm. sugalvoti tokį konceptą, jog viską daryti atviroj virtuviai, kur tu negali keiktis, ten rėkauti, kas dažnai būna turbūt virtuvėse, kurios yra uždarytos, kur ten, žinai, kažkokie ginčiai, dar kažkas, o jūs čia atvirai turite viską estetiškai daryti, tvarkingai. Nebuvo taip per didelis iššūkis ne tik tau, bet ir visai komandai, kad nuo šiol teks tik taip dirbti. Atvirai. Man tai viena iš sėkmybių. Aš esu dirbęs virtuvėse, kurios yra rūsyje, virtuvėse, kurios yra be langų. Ir žinai, į mane yra ir mėtę ten daiktus. Nu, ta prasme, esu buvęs visokiose formatuose. Man vienas iš didelių tikslų yra sužmoginti virtuvės. Aš jaučiu tame savo asmeninę ambiciją. Padaryti, kad virtuvė, kurioje tu dirbi, kad nelaikytų, kad tie žmonės yra kažkokie prastesni, nes nu, yra, dar tas yra gajus, kad nu, virtuvė, tai čia žinai. Niekur neįstojau, tai įstojau, va, einu į virėjus. Nu, ne taip. Yra tie patys žmonės, yra lygiai taip pat gabus, lygiai taip pat sunkiai dirbantis. Ir man atvira virtuvė sukuria erdvę, kurioj tu gali matyti tos žmonės. Nežinai, kai restorane virtuvė yra uždaryta, tu nematai nei kaip tai vyksta, nei tu supranti, kiek tame tai yra darbo, nei kiek yra emocijos įdedama į tą maistą, kad jis pavyktų. O kaip jums pavyksta kovoti su kvapu? Ekstrakcija. Nes dažnai, žinai, tose restoranuose, kur yra atvira virtuvė, ypač, žinai, ten vokai, burgerinės ir taip toliau, ateini su rūbais, po to išeini jau į skalbenkę, reik viską įdėti. Ne, nu, bet čia, žinai, čia jau kitas momentas. Čia yra, mūsų restoranas įsikūręs yra senatorių pasažės. Senatorių pasažas yra restauruotas, yra 20 metais. Viskas nauja. Kai restauravom senatorių pasažą, kadangi jį restauruoja motininė mūsų įmonė ir valdo visą pastatą, tai mes iš karto turėjom, mes netėjom į pastatą, kuriame buvo tiesiog patalpas ir tada tu turi įrenginėti restoranus. Mes juos įrenginėjom lygiai grečiai su pastato renovacija. Tai reiškia, viskas... kad mes viską sudėjom tuo metu, kai reikėjo sudėti. Tai žmonės stebėsi, pavyzdžiui, kad nu, nesijaučia. Čia jūs fantastika. Tai yra, nu, čia priklauso nuo to, kaip tu gamini. Dar irgi, tu tiesiog susiplanuoji, kad ten vakaro metu tau nereikėtų baisiai daug tų kvapų
paleidinėti. Nu jo, tai kepamės mėsas vienu metu būna, užduminam kartais. Nu, būna ten tos ekstrakcijos išsijungia, tai kai išsijungia, tai labai greit pajunti, kad išsijungia. Bet žinai, čia gal ir yra viena ta experience dalis, kad tu esi atviroj virtuvėje ir jauti, kad darbas vyksta. Tai ten būna visko, ta prasme, būna laikas, kai ten mato, kad mes nu, ten nu, nespėjam, pavyzdžiui, ir tada čia kažkas nukrenta, ten kažkas išsilieja, čia, žinai, čia šiukšlės nukrenta, nu, tipo, bet čia yra virtuvė. Tai tame, man atrodo, kad svečiams ir yra smagumas, kad jie gali sėdėti, stebėti tą spektaklį, visą, kas vyksta. Yra šešios vietos prie stalo, kuris yra baro stalas, ir jis yra tiesiai į virtuvę. Geras. Ir tada tu matai, tai aš turiu tokią poziciją, šiaip, vadinasi, mes ją pavadinę kapitonu. Kapitonas stovi tik tai prie, žinai, mes turim tokią juostą didelę susidėję ir ten yra kiekvieno stalo, mes vadinam, tiketais. Tuose, ten yra surašyta eiliškumas patiekalų ir tu braukai, kur, kam, kada, ką dėlioti. Tai mano darbas yra būdina tik tai sušūkauti virtuviai, žinai, kas, kada, ką turi gaminti, bet lygiai taip pat aš bendrauju su tais šešiais svečiais. Mhm. Nu, žinai, ten kažką eini, nunešiai, papasakai, parodai, įpili, išgerti jiems, palinksminį biškelį ir taip leidi mak. Tai man tai tame yra žavesys. Nu, absoliutus žavesys, kad tu... Mes nieko neslepiam toje virtuviai. Ji nėra tokia, kokia yra. Tu matai žmonės, tu matai pastangas ir tu matai kartais, žinai, kartais mes einam koja už kojos, nes, nu, dar ten nesuėjo visi svečiai. Taip, mums tas laikas yra toks keistas, biškelį mes patinginiaujam per jį, bet kai sueina visi svečiai, tada mes bėgam. Lekiat. Nu, jo, gal nebėgam, bet tikrai spėriai dirbam. Tai tu tai kaip tas Gordonas Ramzė, ne, savo virtuviai. Nu, tas tai išpopuliarėja su savo riksmais ir šaukimais, tokį šou daro. Mm. Ir jisai, beje, jūs yra pasveikinęs. Taip. Asmeniškai pasveikinam. Mes asmeniškai esam padėkoję. Super. Nu, dabar tik tai belieka sulaukti, kad jis atvažiuotų paragauti to maisto. Būtų šiaip įdomu. Aš manau, kad jo, visai būtų gal įdomu. Vis tiek, žinai, nemanau, kad jis yra kažkuo ypatingai spūdingas žmogus, tik tai tuo, kad nu, jisai labai geras šefas, tai dabar toks pat geras šefas ir tu, tik tai, kad jis yra labai žinomas. Jis biškį geresnis pasimaro. Man atrodo, pas jį trys žvaigdės. Nu, jis to daugiau patirties turi. Taip, taip. Viskas dar prieš akis. Žinai, aš gal dar norėčiau mūsų laidą pasukti į tokius Lietuvos rinką ir dar tavo patarimų sekciją, bet vat kaip žaliam žmogui, kuris na, retai lankosi ir tokių tikrai yra, kurie, žinai, nu retokai vaikšto į restoranus ir nusprendžia, nu vat pakviesiu aš draugį į restoraną, bet nesigaudo, kur čia geras restoranas ar ne. Kokie yra išskirtiniai bruožai, jog atėjus į restoraną tu pataikiai tinkamą vietą? Aš vieną iš jų bandysiu užbėgti įvykiamų už akių, tai yra sakoma, kad kuo mažiau yra pasirinkimo meniu, tuo reiškia restoranas yra geresnis. Kokie dar būtų signalai, kad tu atėjai į gerą vietą? Tai tavo tas pats minėtas kvapas. Mhm. Nu, jeigu tu eini ir tu jauti, kad yra deginto aliejaus kvapas, nu, ar nedeginto, bet, žinai, to fritiūros kvapas, nu... Jau, kaip sakant, jau, daryk ačiū, duris eik. Ačiū. Mhm. Kitas, jo, tikriausiai man tai vienas pagrindinių yra meniu. Ir tada trečias galbūt kaip gerai personalas išmano, kas yra meniu. Netgi nuo pat pasitinkančio žmogaus prie durų. Ir ką aš turėčiau paklausti, kad žinočiau, ar jisai gerai nusimano? Tai, tu žinai, gali visą laiką paklausti, iš kur produktai. Čia yra elementarus klausimas. Iš kur keliauja jūsų mėsa? Mhm. Nu, ir žinai, tai gera mano įsivaizdavimu, aš nežinau, gal aš klystu, bet mano įsivaizdavimu padavėjai turi žinoti, iš kur atkeliauja jų produktai. O tarkime, lankstumas klientų atžvilgiu, nu, tarkim, ten, žinai, būna ateinę. Absoliučiai. Ir, sakau, žinot, nu, labai norėčiau, kad nekeptume ten sviesto, nes ten, pavyzdžiui, man, nu, realiai po to pučia pilvą, tarkim, ane? Ane? Jo, nu, tarkim, pavyzdys. A ne, tai ar galėtų, nežinau, ar tokiu atveju galėtų virtuvė reaguoti, ar sakytų, nežinokit, privalo. Mes tik taip kepam. Virtuvė privalo reaguoti. Dabar smė, nu, man šitie negebėjimas sureaguoti, aš jo nesuprantu. Nes jeigu žiūrim į restoranų verslą kaip į verslą,
tai reikia suprasti, ką restoranas privalo daryti. Restorano funkcija yra pamaitinti žmogų. Nu, bet kokio restorano funkcija yra maitinti žmogų. Svečias atėjo pas tave ir jis tau suteikė pasitikėjimo kreditą, kad tu jį pamaitinsi. Tai tu gali tą kreditą arba, žinai, pateisinti, arba nepateisinti. Nepateisinus klientas nebegrįž. Exactly. Tai šitoj rinkui nepateisinti svečio, nežinau, tu sakai klientas, aš visą laiką vadinu svečiais, nes man tai yra, aš juos taip priemu. Man, aš noriu, kad svečias grįžtų. Ir netgi jeigu mes esam labiau proginis svečių restoranas, aš noriu, kad jis grįžtų, kad ir po metų. Mhm. Nes mes esam brangus restoranas, iš principo. O kaip jūsų kainodara pasikeis ar jau pasikeitė gavus Michelin žvaigždę? Ar išlaikysit savo kainas? Aš dar sykį grįžtų prie to, kad mes gavom už tai, ką mes darom. Ne už tai, ką mes darysim ir aš nematau, kodėl mes turėtumėm keisti tą kainodarą. O tu šiaip nejau, tau neatrodo, kad Lietuvoje šiaip restoranų kainos yra ganėtinai aukštos? Yra. Lyginant su pajamomis, su žmonių pajamomis. Mes, aišku, Vilniuje čia tokiam burbule šiek tiek gyvenam, žinai, bet kainos, nu, tikrai jau atvažiuoja iš užsienio, iš Norvegijos, iš to pačio Paryžiaus ir sako, nu, tik čia same kainos, ta prasme, nieko man, nesiskiria. Man labai patiko, mes pernai metais su žmona keliavom į Stokholmą ir prieš tai karjeros pradžioje, aš po kelių metų darbo virtuvėje buvau išvykęs į Stokholmą mėnesiui pasistažuoti į tuo metu ten tarp 10 geriausių pasaulio. Nuvažiavau mėnesiui. Ir man tikrai tada buvo beprotiškai brangus Stokholme. Tamsime, nu viskas. Ten nuo, čia prieš kiek metų? Nu prieš kokį 10-12 metų aš buvau nuvažiavęs. Žinai, nu ten buvo tipo, wow, čia, ką čia daryt? Atlyginimą sumokė už vakarienę. Nu, ten iš serijos labai brangu. Ir mes nuvažiavom pernai metais ir aš nu atvažiavau, grįžau su to pačiu įsivaizdavimu. Žinai, kad nu tipo, nu brangu. Nebe taip ir brangu. Ir tu supranti, kad, nu, jo, mes vakaruose. Tai nežinau, tik tai, nu, gal, sakau, man atrodo, kad mes visus šitos dalykus darom iš to paties savo mažumo. Kad nėra tiek daug svečių, automatiškai reikia atmušti verslą, tai dėl to keliam kainas. Man tiesiog, žinai, kas aš asmeniškai su ko susiduriu, kad aš ne visą laiką gali pateisinti. Jaučiu vertę, už ką aš sumokėjau. Taip. Žinai, nueinu į restoraną ir, tarkim, oto filė, mano tėvukas vat, visai nesenai buvo Palangoj, nuėjo į restoraną, kur nėra staltiesių, kur padavėjai tiesiog, žinai, pasamdyti ir kur nelabai žino, iš kur ta žuvis. Ir dar, žinai, su tokiais lengais, tėtis mano 74 metai, žinai, viską, nei ten pažįsta ten tų žymių žmonių, jam ten ateina lengais, pasakoja, čia tas mėgsta, čia tas, jam tai nieko nesako, sako, aš labai keistai pasijaučiau, užsako oto filė, kur, žinai, gabaliukas mažiukas, padaže, viskas, ir sako, 40 eurų, ir jis sako, aš nelabai supratau, už ką, nes aš net nepavalgiau, ir sako, aplinka visa, viskas. Nu, sako, aš vertės nesupratau. Žinai, tai nėra apie tai, kad aš galiu sumokėti ar negaliu, bet aš vertės nejaučiu už tai, ką aš sumoku. Man tai čia, nu, man tai ir, čia yra klaida. Ir žinai, sako, nu, gerai būtų staltėsės, aptarnavimas būtų, žinai, dar kažkas. Tai. Bet, sako, sumokėjus tiek pinigų už patiekalą, sako, aš jau net arbatos nenoriu palikti, nes, sako, aš jaučiu, kad aš jau su arbata sumokėjau, žinai. Tai man tai čia, sakau, man čia yra va tos. Kaip atrasti balansą tarp to, kaip ir tu sakei, kad būtų kaina, kad žmogus jaustų, kad pakankamai smukė ir neišeitų alkanas. Nes irgi, čia dažnas atvejis, ir aš irgi su to esu susidūręs, kai ateini į restoraną, pavalgai, o po to grįžti namo dar užkandžiauji, nes nesijauti pavalgęs. Aš esu, mano įspūdingiausias tikriausiai, va, iš tokių, kur pavakarinauji ir tada dar pavalgyt, yra New York'e įvykęs. Wow. Mes važiavom su bosu į New Yorką ir nuvažiavom į vieną restoraną ir jis yra už New Yorko šiek tiek, tai dar tu valandą keliauji iki New York. Vakarienė ten truko 4,5 valandos, gal 5, buvo 30 patiekalų, tada tu valandą važiuoji atgal, išlimpi centrinėje stotyje, sakai, beigeliuko gal?
Į tą kioską, kur eilė. Jo, nu, ta prasme, ir aš nesuprantu, kaip restoranas gali savo leisti šitą padaryti. Ta prasme, arba tu žiūri į labai trumpalaikį biznį, kaip į trumpalaikį. Nu, va, sezoną pabūnom ir uždarom. Arba tu esi toj vietoj, kur pas tave eina tiesiog, nu, Palanga man yra, ten tikriausiai gali daryti, ką nori. Nes ten, sezono metu tikrai. Ten sezono metu, tai ten tiesiog šniūrai, tai tada tu naudojas. Aš nežinau, man tai čia tokio... Tai skaitai, svečias turi išeit sotus iš restorano. Svečias visą laiką turi išeit sotus. Tam žinome, restorano pareiga yra pamaitinti svečią. Ir jeigu tavo restorane porcija kainuoja 40 eurų ir tu duodi tik vieną patiekalą, nu, padaryk jį, kad jisai būtų proper. Proper ir sotas. Taip, nu, tam žinome, ir čia nėra baisiai sudėtinga, nu, tai, žinai, yra ten triukai gytie. Atneši duonos biškelį su sviestu, tas nekainuoja kosmoso, įdedi bulvių. Ankštinių daržovių. Kažkas. Ankštinių daržovių. Anicit. Nu, ir tikrai, nu, gerai, otas, nu, kaip nori, taip žiūrėk, nu, man nesusiverčia matematika. Tu aš tau galėčiau čia greit pasakyti, kainas kilogramų, išfiliavimo, ten gaunasi jo. Kiek tu vertintum oto filė su grietinėlės padažu? Gal ten sakė, žirniukų buvo kažkokių paprastyti? Nu, tai žirniukai ir sudarė visą kainą. Tai va, jei ne žirniukai, tai būtų 20. Ne, nu, tai, nežinau, man, aš kažkaip, aš galvoju, kad aš šitam versle tikriausiai ne dėl pinigų. Mhm. Nu, tu skambi kaip žmogus, kuris tikrai myli savo darbą ir dirbi dėl idėjos ir dėl svečio, kad jis jaustųsi gerai. Bet turbūt per tai ir ateina sėkmė, kai tu darai tai, kas tau patinka. Taip. Mes labai, taip sakyčiau, kryptingai su šito restoranu ėjome link rezultatų. Buvo momentų, kur gal atrodė, kad gal ir nepavyks, bet atstovėjom, iškentėjom, išlaukėm... Ir turim rezultatą. Tai žinai, nu, vienas iš tokių, pavyzdžiui, didelių rezultatų, kurį aš pats jaučiu, man žvaigždutė yra, jo, fainai, man didesnis rezultatas, mano virtuvė, 3 metus nekinta žmonės. Aš vat, beje, norėjau ir paklausti tavęs, o kaip tu tai pasiekiai, nes dabar aš tikrai nuolatos girdžiu, ko nepaklausiu, iš žmonių turinčių restoranus ar kažkokias kavinės, negali rasti darbuotojų. Darbuotojų kaita. Negaliu rasti darbuotojų, vėl trūksta ten kažkokio virėjo, dar kažko tai, o pas tave tikrai kolektyvas nesikeitė. Ar tai yra atlyginimai, ar tai yra kultūra, ar tai yra tiesiog ant tiek tu radai žmonės, kurie to gyvena ir kvepuoja ir džiaugiasi? Man atrodo, čia kombo yra, nes mūsų tikrai nėra tenais kokie nors patys aukščiausi atlyginimai rinkoje. Tikrai žmonės gali, manau, kad surasti geriau apmokamus. Bet, nu, man labai svarbu yra, kaip jie jaučiasi. Pirmiausia, kaip jie jaučiasi. Ir suteikti, jeigu aš negaliu suteikti jiems, žinai, finansinių gerų sąlygų, tai aš tada noriu padaryti visas kitas sąlygas jiems amazing. Emocija. Vienas iš jų, pavyzdžiui, yra atostogos vasarą. Nu, kur virtuvė vasarą atostogos, jeigu dar kokia nors Palanga, tai iš viso net nesvaik. Bet šiemet čia gal biškį mums reikia atsireguliuoti dabar po visų apdovanojimų, bet šiaip iš principo aš visiems darbuotojams noriu, kad jie eitų bent 3 savaites eitų atostogauti vasarą. Ir kada tas laikas yra? Liepos, rugpjūčio mėnesį? Nu, tai prasideda birželį ir iki rugpjūčio ir tada mes... Kada nori, ne? Nu, ten dėliojamės yra, žinai, tu negali visų vienu metu išleisti. Aš galvau, kad jūs šiaip restoraną uždarot 3 savaitėm ir visi išeina. Nu, dar netėjom iki šito modelio, bet galbūt vieną dieną. Norėtum taip, ne, kad... Šitas yra labai paprastas tada, nu, bet tu turi, žinai, tu turi užauginti lašinį gerą. Mhm. Kad galėtum sau leisti 3 savaites uždaryti restoraną. Kad 3 savaites sau uždaryti visą restoraną. Tai lašinį reikėjo labai rimtą užauginti, kad tokį galėtum mestelt pokštą. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video,
visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame recordinvilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. O kaip tu pats, Andriau, namie? Esi toks pat šefas kaip ir virtuviai, ar namuose tu esi... Man namie sunkiau gaminti. Dar didesnį atsakymybę jauti prieš vaikus ar prieš žmoną? Namie yra keli momentai. Virtuviai tu esi įpratęs, kad vienas dalykas, tu pasakai komandą ir ten yra, nu, okei, okay, einu daryti. Nu, jeigu kartais reikia paaiškinti, namie tau tiesiog yra ne. Okei, ir su vaikais, nu, tas yra. Tu jiems gali aiškinti, ką nori. Ne. O kaip vaikai jaučiasi, kai žino, kad tėtis yra antie geras šefas ir turi restoraną, kuriame vat, darbuojasi? Turbūt irgi patys yra buvę. Žinai, aš tai manau, kad vaikai ir mano žmona yra sumokėję aukščiausią kainą už tai, ką aš turiu. Mhm. Ir aš labai atsimenu mano Elzė, mano vyriausia dukra. Kiek jai metų? Jai dabar yra 15. Jai buvo kokie 5 gal. Jai atėjo ir sako, tėveli, tu mūsų nemyli? Sako, kodėl tu tiek daug laiko praleidi darbe? Nu, jausmas, tai kaip peilį suvarytų, kas nors į nugarą ir tada dar pasukinėtų, o po to citrinų sultimų užpiltų. Nu jo, vaikamgi, žinai, didžiausia vertybė yra laikas. Taip. Tai žinai, tai va, nu, tai va čia yra kaina, kurią man tenka sumokėti už tai, ką aš turiu dabar. Tai visame tame aš džiaugiuosi, kad, nu, kad man su Živile pavyko išlaikyti santykį kažkaip, tai net nu, būdavo tikrai tokių kur momentų, kur jau galvoju, kad... 27 dienos darbe. Taip. Non-stop. Taip. Ir tu grįžti naktigi. Tu grįžti naktį, o pavyzdžiui, pirmą dieną laisvą tu esi daržovė. Nu, tavęs tiesiog fiziškai nėra. Tu esi fiziškai, tavo kūnas yra ten, bet tu paslikas guli. Tu nei pajudėti, nei kažką nori daryti ir ten, žinai, čia bėgioja vaikai, šūkauja, kažką džiaugiasi gyvenimu, tave tiesiog, nu, erzina. Tai kažkaip, vat, iš viso šito išeiti nėra labai lengva. Ir yra reikalų su tuo. Tai čia toks, čia toks momentas, kuris yra sunkus karjeros. O kaip tu atsipalaiduoji tada va, tą dieną? Kaip tu reabilituojas, kad greičiau atsigautum? Aš dabar va šiemet pradėjau tokį naują visai savo. Susiradau nuo kokio balandžio mėnesio aš beveik kiekvieną rytą varau iki ežero. Tai pradžioj... Maudaisi? Jo, pradžioj dar ten buvo, žinai, kur tiesiog įlendi, nes dar šaltas vanduo. Tai tas toks sugrėbė, dabar atvarai ir bandai bent ten 15 minučių, 20 minučių pabūt vandenį. Kuriame ežere maudaisi? Tai Vilniuje aš varau arba iki Tapelio, arba iki Balžio. Mhm. Žaliuosiuose, ne? Ne, čia nežaliai. Čia, ai, čia Balžio, čia Nemenčinė. Tai Nemenčinė. Aha. Tai toks, nu varai, kol ramu, nes tu atvažiuoji iš ryto, nėra žmonių. Nėra, gerai. Tai tas man toksai, nu va, tokios, žinai, 10 minučių dylos. Tavo meditacija? Mano meditacija, jo. Man patinka, nu, žinai, aš nuo 10 metų su skautais. Tai man miškas, gamta, man nėra geresnės erdvės. Tavo oazė. Jo, man, aš galiu išeiti va, į mišką pasivaikščiot, pavaikščiot biškelį, pabūti tiesiog ramiai. Ir tiek, kažkaip šiemet labai paleidau dviratį, nors tas irgi labai geras yra metodas. Žinai, ko tu nepaleidai? Ką aš mačiau? Tave Vincas nufotografavo ir turi įrodymus. Tu nepaleidai McDonald'o. Ne, nepaleidai iš rankų McDonald'o. Eini vienoje rankoje, Michelin žvaigždė, kitoje McDonald'as. Aš tau vėliau parodysiu, aš turiu McDonald'o viduje, esu ištraukęs tą žvaigždę. Tai, o tu čia tokį specialiai, ar čia gavosi visai netyčia? Aš ir netyčia, ir specialiai tą dieną, aš ją, žinai, nu, mes gavom kvietimus į tą vakarą ir visi suprantam jo vertę to vakaro. Ir tu supranti, kad, nu, arba tu pakliūsi kažkur ir, nu, ir tai keis. Iš principo tai vis tiek keis, nes tai keičia industriją iš karto. Ir tas, žinai, nu, buvo tų shaking hands momentų. Tai aš tą visą dieną ten
Sakiau, hebra, šiandien nedirbsim, vakare susirenkam, atsikimšim vyno, pasėdėsime, arba turėsim ką švestą, arba galėsim biškį paliudėti. Ir aš ten tą visą dieną ten ėjau, aplink ežerus, pabėgioti, išsimaudyti, visokių veiklų prisikūriau, kad, nu, tipo, ten mašiną išsivalyti, žinai, nuvaryti, išsiplauti, dar kažką, kad tik tai negalvočiau apie tai, kas vyksta, nu, žinai. Ir... Vis tiek nerimą jautėjai kažkokia? Aišku, nerimą jaučiau, ir dar jie... Ir jie dar labai puikiai išlaikė įtampą viso vakaro metu, tai jau atrodo pabaiga jau viskas yra, o tavęs dar vis nėra paskelbė ir tu galvoji, kad nu, tai gal jau čia tada reikia baigti savo karjerą. Ir nu, tai tu visą dieną nevalgęs ir mes ėjom atgal su visu kolektyvu. Sakau, guys, aš tai noriu valgyti, aš užbėgau greitai, pasiėmu mako. Ir Vincas stovėjo Vilniaus gatvėje, fotkino, tai mūsų marketingistė sako, žiūrėk, Vincas, tipo, eina žvaigždė nešasi. Ir man tas, tipo, nu, nei aš ten dėsiu to mako, nei ką. Aš nepasikeičiau kaip žmogus. Man makas, aš važiuoju karts nuo karto į jį. Nematau tame nieko nei blogo, nei gero labai. Nu, nori valgyti, kartais, žinai, įsimeti ir šitą. Bet... Man nepatinka, kai mes gyvenime prisikūrėm kažkokių tai normų, kad va tik tai taip galima, kad negalima kažkaip kitaip. Ir žinai, mano vienas iš gerų draugų, skautas, mano vienas pirmų vadų, Vygelis. Mano gyvenime tėvas yra išmokęs, lengvas kelias, ne mūsų kelias, Vygelis man yra išmokęs tokio, kuo durniau, to geriau. Ir man čia yra apie tai, kad nu, aš ne visą laiką priemau, kad tai, kas visiems yra norma, turi privalomai būti norma ir man. Aš noriu eiti su maku. Tu savo turi normą. Aš einu su maku. Nu, žiūrėk, ir tapo nuotrauka viena labiausiai mėgstamų ir net ant tavo Facebook'o profilio užsidėjo. Jo, aš paprašiau Vinco, sakau, ar galėčiau užsimest, nes, nu, it's fun. Labai, labai fain. Man, žinai, nes mes kartais gyvenime į viską, va, tų normų prisikūrėm, mes taip rimtai į viską žiūrim, mes taip galvojam, kad yra čia ką apie mus pagalvos. Nu, tiesa pasakos. Išmokai, ne? Negalvot, ką kiti galvoja. Absoliučiai. Super. Nu, galvokit. Psichologiškai laisvai jauties. Jėga. Jeigu jūs galvojat, kad aš dėl to čia kažkaip pergyvensiu, nu, tai sėkmės. Žodžiu, gali kandžiot kiek nori, kad tėvas nupirko. Gali. Tu žinai, kad užsitarnavai pats. Aš žinau. Galėtų kaip šefas dabar duot patarimų mūsų žiūrovam, kurie straglina virtuviai? Žinai, jie ten gamina viską, degina, perverda, žodžiu, nesigauna jam ir dabar turi puikią progą išgirsti iš pirmų lūpų, kaip tai padaryti geriausiai. Tai aš esu užsirašęs kelis tokius patarimus ir klausimus, o tu duosi patarimus. Kaip tinkamai iškepti kiaušinienę? Namuose paprastai iškepti skanę kiaušinienę. Plakta ar neplakta? Prasideda. Ir viena, ir kita. Na, ok. Tai jeigu neplaktus kiaušus kepti, tai teflonė danga, biškį aliejus, biškį sviesto. Tai ir aliejus, ir sviesto. Jo. Ok. Ir tada įmuši, užkeli temperatūrą, uždengi ir išjungi. Bet pirmą neužkaitini iki maksimumo. Nu, gali kaitint, bet tada užsitrauks iš karto karamelizuosis apačioj. Tai jeigu tu ben biškį švelnesnės įmuši, nu, išsilydo sviestas, tada gražiai įmuši, tada jis bus baltesnis. Ok. Tai čia vienas. Jeigu plakta, tai aš kepu taip. Palauk, grįžkim. Užkaitini iki maksimo, išjungi ir paliekia. Nu, jo, tu kai matai, kad jau baltymas pradeda stingti, nu, kepa ir pradeda trauktis, tada aš išjungiu ir uždengiu ir palieku ten keliom minutėm. Tiesiog, kad daitų, jeigu tu nori, kad trinys būtų skystas. Jeigu tu darai scrambled eggs, tai aš darau taip. Aš išsiplaku tik tai kiaušinius, be nieko. Be jokių pienų, be nieko. Tada į keptuvę biškį aliejaus ir nemažai sviesto. Ir tada dedi kiaušinius ir nuolatos maišai. Maišai. Jo. Ir tada vienu metu, jau kai pradeda sutraukinėti, dedi dar sviestų ir išjungi. Ir dar biškį maišai. Jo, tada druskia pipirai. Ten yra bomba. Dabar, tu turi palikti, kad tas būtų dalykas skystas.
Mano vaikai mėgsta, tai mes pasiėmėm sourdough duonos, ją biškį paskrūdini ir tada tokį užsimeti ant viršaus ir valgai. Aš jau valgyti noriu. Ok. Kaip būtų geriausia iškepti jautieną, kad jinai nebūtų guminė? Kurią dalį? Dažniausiai perka jautienos kumpį, nes jis yra ganėtinai pigus ir jį kepa ir jisai dažniausiai gaunasi labai kietas ir guminis. Geriausia jo nekepti. Nu, taip, nuoširdžiai. Ta prasme, nes kumpis yra sudėtinga dalis dėl to, kad jinai neturi jokio riebalo. Mhm. Ir jinai yra kieta. Tai jeigu tu ją labai jau nori kepti ir iškepti, nežinau, ar pavyktų, bet aš tada pjaustyčiau pakankamai planais grėžinėliais, tokius 1,5 iki 2 centimetrų, apuliočiau, apipilčiau alyvuogių aliejum, druską, pipirais, užkaitinčiau iki maksimumo keptuvę, dar geriausia, jeigu yra grilinė keptuvė. Mhm. Na, tokia, užkaitinti iki maksimumo, tai reiškia, kad ji nurūksta normaliai. Įsijungia maksimumo ventiliatorių, tada uždedė ant vienos pusės, maks 15 sekundžių, užsideda žymės ir jau atšoka mėsa, uždedė 15 sekundžių į kitą pusę, apkepi. Bet kumpis tiesiog yra, nu, yra sudėtinga dalis, jie sunku. Tinka. O kaip ją geriausia tada gaminti, kad jinai minkšta būtų? Geriau tada jau kiaulienos kumpį imkit. Kiaulienos kumpis. Nu, kiaulienos kumpis. Geriau, jisai... geriau yra, ta prasme, jeigu tu nori kažkokią mėsą padaryti, nes jeigu tu ją ištroškinsi, jin bus beprotiškai sausa. Galbūt dar vienas variantas daryti tą jautieną stragonovietiškai. Tai supjaustyti ir tada tenais varyti grietinėlės, kad jin prisisotintų riebalų. Na, daug svogūnų, kas minkština mėsą. Nu, galima, bet čia ta dalis, kuri nėra pati geriausia kepimams. Nu va, žinai, o žmonės... Faršas ir į koldūnus. Ok, nu va, radom sprendimą, bet su tais ploniais gabaliukais, žinok, aš pamėginsiu, man net įdomu, kas gausis. Parašyk po to. Gerai. Kaip tinkamai išvirti makaronus? Pagal instrukciją ant pakelio. Bet tenai būna, žinai, kažkiek vandens, kažkiek druskos, druskos prieš, druskos po, al dente, tai tokius, ar reikia alyvuogių aliejaus pilti į vandenį? Nereikia, čia mitas. Ok. Tai vandens reikia gausiai visą laiką, nes makaronai brinksta. Verdi pagal tai, nu, nes makaronų rūšių yra N+1, tai pagal tai, kas yra užrašyta ant pakelio. Kokie geresni makaronai, kur ilgiau virti? Ar Lidlė. Švieži. Lidlė švieži makaronai geriausiai. Kiaušininiai tie? Ne, ai, švieži, kur būna? Jo. Aha. Patys geriausiai. Ok. Ta prasme, verda 3 minutės. Yra easy peasy. Nes jie jau yra išvirti. Ne, jie neišvirti, jie yra švieži. A, švieži, dėl to taip greit verda. Jo, jie tiesiog yra šviežios tešlos makaronai. Ok. Yra, nice. Yra patys paprasčiausi, tai, bet šiaip, jeigu tu imi paprastus makaronus, tai užsiverti vandens, jos reikia gausiai druskos imberti. Kas yra gausiai? Nu, kad būtų sūrus vanduo. Kad tu taip žinai, kaip tas Jamie Oliveris. Ir šlakelį aliejus. Ir pila. Ir varo. Žinai, žinai, tai, aš atsimenu, kai aš atėjau, vat, čia nukrypsiu biškį, bet pas Egidijų atėjau praktikos atlikinėt, jis prieidavo prie puodo, tai vat, žinai, verdos ir buvo, jis prieina, tai pavosto druskas per mažai. Aš stovėjau ir galvojau, kas čia dabar, ta prasme, kaip tu vat, iš uoslės gali nuspręsti, kad yra per mažai druskos. Tu paragavai, jo, taip, per mažai druskos. Aš dabar lygiai tą patį darau su naujai ateisiai žmonėm. Tai turi kaip nuo jūros eitę, ne, toksai druskos. Nu, tu druskos. Turi jausti, ta prasme, nu, yra kvapai, kuriuos tu supranti, kad yra ok. Tai gausiai yra, tu paragavai ir yra sūrus vanduo. Ok. Sumeti makaronus, jie verda. Ir artėjant tam laikui, kuris yra numatytas, aišku, jos reikia pamaišyti normaliai. Aš visą laiką pasilieku samti vandens, vėlesniau, žiūrint, ką tu darai toliau su jais. Žinai, ar tu jos dėsi į bolonezę, ar tu darysi karbonarą, ar tu darysi, pavyzdžiui, jos ten mac and cheese, ar dar kažką. Tai pasilieki samti vandens, tiesiog, kad turėtų. Iš to verdančio vandens. Jo. Ir... Man skaniausi, tai yra užmeti ištraukį, užsipili biškį alyvuogių aliejaus,
čiučiu sviesto ir tada gausiai pipirų, biški druskos, nes su balansuom skonius ir sūris, viskas. Mhm. Labai skaniai. lašiša orkaitėje. Mhm. Kaip neperkepti, kad jinai nebūtų sausa? Kokia temperatūra ir 40 kiek laipsnių. 40 laipsnių? Ne 140? 40. Pasiemi, čia yra geras bairis ir hekas gyvenimo. Kai naudojat sviestą, palikite visą laiką popierėlius šaldytuvę nuo sviesto. Mhm. Lašišą ir šiaip žuvį. Mes yra įdomu, kaip mes esam gyvenime išmokę kepti žuvį ir kaip mes gebam ją visą gadinti. Tai mums atrodo, kad 108 laipsnių ir 20 minučių žuvė yra o. Nu, taip mama sakė. Taip mama sakė. O mama iš kur išmoko? Taip močiutė sakė. O močiutė išmoko iš tų negerų knygų. Kokių nors sovietinių receptų knygų. Jo, tai žuvį mes kepam žiauriai neteisingai. Mhm. Tai vienas, aišku, tu jeigu nori steikus kepti lašišos, tai tu gali ten, žinai, užmesti vieną pusę, kitą pusę. Ir leist pailsėti, kad pereitų šilumą ir jin liktų drėgna. Bet man skaniausiai yra taip. Tu atsipjauni gabalą file, įsijungi orkaitę 40 laipsnių, biški druskos, biški alyvuogių aliejaus užtepi, dedi į skardą ir uždengi su sviesto popieriu, su sviesto pakeliu. Ir dedi 40 laipsnių kokiam 30-40 minučių. Vadinasi, kad jos temperatūra nepakils aukščiau 40 laipsnių, bet tas 40 laipsnių padaro ją visiškai kremišką. Jinai neišdžiūna, joje neskyla baltymai, jinai yra tos gražios pink spalvos ir yra visiškai kitkas, negu kad tu esi ragavęs iki šiol. Wow. O jeigu neturi to sviesto lapelio? Nu, tai gali... Tiesiog be jo, ne? Gali be jo, gali... Nu, jin tada biškį apdžius. Tai tas tavo, nes vis tiek, ta temperatūra yra, kuri džiovina. Tai gali paimti folijos, bet folija tada... Arba tiesiog kepimo popieriaus. Gali kepimo popieriaus uždėti. Gali užtraukti šviežumo plevelę, pavyzdžiui, skardelę. Tai daug tų variantų. Jeigu turi orkaitę su garais, tai gali garuose kepti, pavyzdžiui. Bet kem laipsnį. Jo, mes, tarkime, mes ruošiam otą pas save. Tai oto mes ruošiam taip, mes oto file dedam valandai į sūrimą. Sūrimas reiškia, kad į vieną litrą mes dedam 80 gramų druskos. Mhm. Tada valandą pralaikom sūrime, tada dedam į skardą, uždengiam plevelę, nes mes naudojam garus visiškai 100%. Ir 30 minučių ruošiam 43 laipsniuose, o po to, kai norim pašildyti tą žuvį jau svečiui, tai dedam 3 minutėm 63 laipsniuose. Paaiškink man, prašau, kaip atsiranda ta logika? Mokaisi. Litrui 80 gramų druskos. Šitą aš išmokau mokymuose. Šiam 3 laipsniai, ne šiam 2 laipsniai, ne šiam 4 laipsniai. Iš kur tos detalės tokios? Bandymai. Realiai bandai šiam vieną ir nesigavo. Šitą tai aš išmokau, aš visai neseniai buvau vienu šefo masterklasė, kuris atvažiavo į Lietuvą su dviem Michelino žvaigždėm ir aš kaip paragavau ir jis parodė šitą būdą, aš sakiau va. Oho. Ok. Ir žinai, tai tu eini ir mokaisi dalykų. Tu kartais žiūri kažkur YouTube'ai, dar žiūri Instagram'e, kažką pats pabandai, kažką pagalvoji, yra ten visokių, žinai, yra Chef Steps toksai puslapis, yra dabar Gronda, man atrodo, appsas, kur yra daug visokios informacijos. Yra belenkiek. Tik tai mokykis. Tu tik žino, ką tu nori daryti su juo. O jeigu aš lašišą taip pat į sūrimą įdėčiau? Nežinau, pabandyk, manau, kad gautųsi. Ok, įdomu. Birus ryžiai, kaip jos išsivirti, kad jie nesuliptų? Vandenį. Sulips. Aš tai verdu jos paprastai. Mano mama kažkaip labai gerai jos verda. Jin per du pirštus pila vandens, verda, išjungia ir palieka ten jos pasistovėti ir pas ją visą laiką gaunus.
Man ryžiai yra mistika, aš 10 kartų verdu, man 10 kartų skirtingai gaunu. Tai aš kai noriu, kad man gautųsi, tai aš užvarau didžiulį puodą vandens, užkaičiu vandenį, suberiu ryžius, visą laiką ten pamaišau juos, pradedu ragaut ir tada jau kai jaučiu, kad jie artėja, tada pilu juos į duršlioką, užpilu šaltų vandeniu. Ai, reikia šaltų vandeniu. Nu, aš nuplaunu tipo jos, bet tai toks, nežinau, sakau, man ryžiai tai tokia mistifikacija yra gyvenime. Mes net restorane vienu metu kaip konkursą pasiskelbėm, kas geriau išvirs ryžius. Ir kiekvieną šeštadienį, kai gaminom personalui pietus, vis kitas žmogus virdavo ryžius. Tai išrinkot? Ne. Nes jis tokia skirtingai galas. O su bulvėm? Ar yra koks nors ypatingas būdas pagal Andrių pasigamins skaniausiai bulvės? Vakar gaminomės, ruošėmės, pietus turėjom, vakarienį tokiai ruošėmės. Ir stafui darėmės pavalgyt pietum savo. Tai tiesiog, vėlgi, labai sūrus vanduo, mes naudojom šviežias bulvės, tai žinai, biškį nuplauni, sulupyna, sumetėm, išverdi, vėlgi. Kiek laiko? Ką aš žinau, kol išverda, tai badai. Tikrinė. Jo, badai bulvę ir žinai, bulvės dydis, kiekviena bulvė skirtingai verda, gali su vienom 15 minučių, su kitom 25. Tai, bet tada pabaigoju tiesiog sviesto, česnakų, krapų, druskos, pipirų, biškį pamagiai, kad ten prisigertų sviesto, man nieko skaitėl nėra. Nu, po mūsų laidos aš pirmu šūdžiu iš karto valgyti jaučiu varysiu. Okei, nu va, ačiū labai už patarimus, klausyk, aš manau, kad čia, ką ten žiūrovai, aš jau pas čia, žinai, prisisėmiau visokių įdomybių ir naujovių. Na tai, dar žinai, vienas toksai turbūt pagrindinės mano klausimas, kokie yra tavo tolimesni planai kaip šefo? Kur tu save matai ateityje? Aš kol kas tai noriu sureguliuoti visą tai, ką mes pasiekėm čia ir noriu, kad mes tai laikytumėm, ką mes turim padarę. Nes, kaip suprantu, Michelin atvažiuoja dar po kažkiek laiko tikrinti tos jo, pačius. Tai čia tą reikia suvokti, kad tas žvaigždės jie duoda metam. A. Tai yra metinis įvertinimas. Tai mes dabar šiuo metu esame taip. Mes lelistai esam, tam va tūkstantie, tada gavom Michelino žvaigždę ir visai, ir po to po savaitės dar Falstaff yra austrų leidžiamas leidinys, suteikė mums 95 balus iš 100. Tai tarp 75 restoranų Lietuvoje mes esam pirmi. Wow. Tai aš tai noriu mėgautis toliau tuo, ką mes darome ir kaip mums tai pavyko daryti. Aš noriu gebėti išlaikyti savo komandą darbingą ir žvalę ir besimėgaujančią. Tai mano čia yra pagrindinė užduotis. Kažkaip gal biškelį norisi ir svečiam pasakyti, kad, žinot, mes tai nepasikeitėm. Mūsų maistas, kaip buvo toks ir liks, tai gal tos biškį pareguliuoti svečių lūkesčius, kokius jie ten, kad jiems, jeigu atrodo, kad staiga maistas pasidarė kitoks, tai jis nepasidarė. O kaip tu galvoji, ko reikia, kad po metų būtų dvi žvaigždės? Kas tai yra iš viso? Koks tai yra žingsnis, kad dar daugiau žvaigždžių gauti? Nu, tada reikia dar biškelį tokio atidumo detaliam, dar biškelį labiau preciziškai viską daryti. Bet man atrodo, svarbiausia daryti taip, kaip tau pačiam patinka. Okay. Ir ten nebandyti kurti to, ko mes nenorim kurti, arba kas, kad dirbtinai viskas būtų. Nedirbtinai, daryti viską natūraliai, ar mes ten norim patekti į dviejų žvaigždžių kategoriją, tai man atrodo, žinai, visi nori patekti į žvaigždžių kategoriją, bet kokiu atveju. Čia, aš sunkiai įsivaizduoju, kad kas nors nenori. Mes lygiai taip pat norėjom. Aš netgi taip ir rašiau Facebook'e, kaip norėjau, taip ir gavosi. Nes man labai keistas klausimas buvo tą vakarą, visi žurnalistai manęs klausdavo, ar mes tikėjomės. Be abejo, kad tikėjotės. Man tikėjomės yra labai keistas žodis, nes tikėjomės tai yra, aš sėdžiu ir laukiu. Žinai, tu sėdi, lauki ir būkit geri, duokit. Čia man yra tikėtis. Norėti reiškia, kad tu darai dėl to kažką. Užsidirbti.
Nu, užsidirbti, ar pat tėvas nuperka. Tai, žinai, tai man šit... Galvokit, kaip norit. Galvokit, bet žvaigždė yra. Taip, tai žinai, tai šitai vietai man norisi, kad mes gebėtumėm išlaikyti tai, ką mes sukūrėm jau dabar. Ar mes galim padaryti geriau? Aš manau, kad galim padaryti geriau, bet tam mums reikia šitame etape, kur mes esam, mums reikia dabar tiesiog tokio settle down šiek tiek, nes yra tokio bėgimo visame tame, nu, nes yra, tu jauti didelį interesą iš žmonių. Ne? O dabar tie, kurie norėtų pas tave papulti, tai kiek jam reiktų laukti? Dabar aš noriu pas tave, jau po šitos laidos aš jau noriu ateiti. Dabar kada aš pas tave galiu papulti? Man atrodo, aš netikrinau, bet berods rugsėjai. Afigenai. Žinai, žmonės man rašo ir sako, aš matau visas žinutės, kurias ateina į komunikacijos kanalus ir sako, žiūrėkit, aš norėjau paklausti, o rūpiučio mėnesiui nebėra vietų, ar jūs dar netidarėt rezervacijų? Ir tada tu rašai... Žinokit, dėja, bet rezervacijas jau atidarėm, tai greičiausiai, kad nebėra. Supratau. Tai gimtadienio proga gal man pavyks susirezervuoti staliuką. Bandyk. Ačiū, Andriau. Labai faina buvo su tavim pabendrauti, susimatyti po tiek daug metų ir, aišku, tikrai labai džiaugiuosi tavo pasiekimais. Šaunuolis, dar kartą noriu pasveikinti, pagirti ne tik savo, bet visų lietuvaičių ir vilniečių vardu. Kad mes pagaliau turime Mišeliną ir Lietuvoje. Ne tik rekomendacija, bet ir žvaigždė. Tai palinkėsiu tau didžiausios sėkmės, kad jos neprarastum ir kad gal kaip nors ir pavyks ir dvi turėti. Norėti ir dirbti ties togi nieks nedraudžia, ne? Da. Tai ačiū tau dar kartą, ačiū visiems, kas žiūrėjote, nepamirškite uždėti laiko, parašyti komentaro, bent jau žvaigždutės, nes tai padės mums aukti ir aišku paspausti prenumeruoti mygtuką. Jums tai nieko nekainuoja, o mums tai yra didžiulė pagalba. Ir susimatysime su jumis jau kitą savaitę. Iki.